dantų implantologijos lyderė Nobel BioCare. Unikalios implantavimo ir gydymo metodikos. Neskausmingai, greitai ir ilgam. Sveikatos ir grožio rubrikoje vėl kviečiame pasikalbėti apie dantis. Tiksliau, dantų implantus. Daugelis mūsų manome, kad tai sudėtinga, nemaloni, skausminga procedūra. Mes taip manom, bet ar žinom, kaip yra iš tikrųjų? Ką siūlo šiuolaikinės technologijos? Labai džiaugiuosi, kad šį rytą mes atsakymus išgirsime tiesiai iš profesionalo lūpų. Mūsų svečias iš Kauno, odontologijos klinikos vadovas Simonas Bankauskas. Labas rytas. Labas rytas. Tai pirmiausia ir klausiu jūsų, kokias tas gydymo galimybes siūlo šiuolaikinė technologija? Skirtingos dantų implantų kompanijos siūlo skirtingas implantų pritaikymo metodikas. Mūsų klinikoje yra dirbama su Nobel BioCare dantų implantais. Šie implantai yra patikimi, jie yra sukurti daugiau negu prieš 40 metų. Ir jie mums leidžia šiai dienai pritaikyti momentinį dantų implantavimą. Gydytojau, ką tai reiškia momentinis dantų implantavimas? Tai reiškia, kad vieno vizito metu beviltiškai sugedęs dantis yra pakeičiamas nauju. Vieną kartą atėjau pas gydytoją, kaip plombas įsidėti ir jau galiu išeiti su nauju dančiu. Tikrai taip. Ir to ilgo periodo nemalonaus, kai reikia vaikščioti su tarpu tarp dantų, laukiant, kol prigis nėra. Nereikia. Naudojant šiuos implantus, mes išvengiam šito periodo vaikščiojimo be danties. Dabar trumpam iškeliaukime iš Belmonto ir pakalbėkime su vienu jūsų pacientu, būtent apie tai. Sakoma, tobula šypsena mūsų vizitinė kortelė. Toli gražu ne kiekvienas tokia turime, tačiau unikalių šiuolaikinių Nobel BioCare technologijų dėka galime turėti. Aš dirbu troleibuso vairuotoju ir nesinorėtų, kad matytų keleiviai ir dar kokie žmonės, kad ir iš gatvės, kad pas vairuotoją nėra burnoj dantų. Ponė Vida susidomėjo dantų implantais po to, kai atgyvenusi dantų protezavimo technika tinkamai nebeatliko savo pareigų, o dėl nykstančio žandikaulio kaulo pradėjo kisti jos veido kontūrai ir moteris atrodė ženkliai vyresnė nei yra iš tiesų. Lūžo tiltas. Panešiojus 2 metus pakeičiau tiltą. Panešiojau po to 1,5 metų, vėl nulūžo tiltas, tai man pasiūlė susidėti implantus. Kreipiausi į vieną gydymo įstaigą, bet ten nesuteikė garantijų. Tuomet kreipiausi į šitą gydymo įstaigą. Gavau garantiją, implantų garantiją visam gyvenimui, kur negalėjau net pagalvoti apie tai. Nes šiais laikais visam gyvenimui beveik nieko neduoda. Apie tai, kaip jautėsi prieš implantaciją, ponė Vida net nenori prisiminti. Tačiau žinodama, kad galbūt kažkas iš jūsų, myli žiūrovai, jaučiatės taip pat, sutiko pasipasakoti. Jaučiuosi nekaip, kadangi tarpas matėsi, buvau išmokusi nečipsuotis ant vieno šono, kad nematytųsi to tarpo, kur nebuvo dantukų. Ponė Vida iki šiol negali patikėti, kad Nobel BioCare implantavimo technologijos dėka ji per vieną dieną tapo tobulos šypseno savininkė. Iš po vienos operacijos iš karto išėjau su 2 implantais ir 3 laikinais dantukais. Ko negalėjau patikėti, kad iš karto vienu metu ir pašalintas bus dantukas ir uždėti laikinė dantys. Daugelis galvojate. Tikriausia skaudėjo, galbūt ponios Vido žandikaulis sutino ir ji kurį laiką net negalėjo dirbti elementaraus darbo. Galvojau, kad turėtų skaudėti atsileidus šitiem vaistų galiojimui, bet nieko neįvyko, nei tino, nei skaudėjo. Tiesiog viskas išsisprendė iš karto. Dabar ponios Vidos gyvenimas apvirtęs aukštyn kojomis. Nobel BioCare ir žinoma gydytojas odontologas Simonas Bankauskas pasirūpino jos tobulą šypseną. Gyvenime gavau pasitikėjimą įsidėjus implantus, nebėra ko slėpti, galiu šypsotis ir tiesiog pati geriau jaučiuosi. Troleibuso vairuotoja ponė Vida nuo šiol kas rytą keleiviams dovanoja nuostabią šypseną. Jūs dar dvejojate ir vis dar bijote? Oi, kad čia nėra visiškai ko bijoti, čia tiesiog mūsės įgėlimas gal kitą kartą baisesnis būna. Profesionalai ir Nobel BioCare jums pasiruošia gražinti gyvenimo džiaugsmą. Šypsokitės be baimės. Skamba neįtikėtinai. Vieno vizito metu žmogus gali išeiti su naujų dančių. Gal gali gydytojų papasakoti, kokie yra etapai, kaip tai vyksta? Procedūra yra labai paprasta. Vieno vizito metu pacientui yra pašalinamas nekokybiškas dantis. Įstriegiamas dantų implantas ir to pačio vizito metu yra pritvirtinamas naujas dantis. Tai kokios būna jūsų pacientų reakcijos, jeigu vieno vizito metu jie jau turi naują dantį? Man smagiausia matyti savo pacientus besišypsančius po vieno vizito pas mus. Įsivaizduokit, jeigu jūs būtumėt netekus priekinio danties, kaip džiaugtumėtės, jeigu mes jį jums pakeistume nauju.
O jeigu pacientas netekęs arba reikia šalinti ne vieną, o kelis dantis? Tai tas džiaugsmas būna tada dešimteriopai didesnis, tada sulaukiam džiaugsmo ašarų, didžiulių padėkų. Bet tai įmanoma irgi momentinio... Tikrai taip. Oho, vieno vizito metu. Tikrai. Labai džiaugiuosi, kad kitoje mūsų laidoje mes galėsime suteikti daugiau informacijos, ko gero daugiau pagyvenusiam žmonėm, tie, kurie turi protezus, kitaip vadinamas plokštelės. Kitoje laidoje mes pratęsime šią dantų implantų temą. Jums širdingai dėkoju, būkit sveikas. Ačiū.